Sveiki, esu Violeta Motuzienė, tvarumo centre dėstysiu įvadą į darnią pastatų statybą. Šio kurso metu sužinosite, kas yra darnus pastatai, kokiais kriterijais remiantis jie yra vertinami, kuo skiriasi darnus pastatas nuo energiškai efektyvaus pastato, kokios pasaulyje naudojamos metodikos darnių pastatų vertinime. Kurso metu susipažinsite su gyvavimo ciklo analizės principais, suprasite, kaip padidinti pastato darnumą per visą jo gyvavimo ciklą, tai yra per projektavimo, statybos ir eksploatavimo stadijas. Į šį kursą norėčiau pakviesti tuos, kam ne vis vien. Ne vis vien, kaip gyvensime mes ir kaip gyvens mūsų vaikai. Turbūt dauguma nežinote, kad darnių pastatų statybai reikalinga vos 7% daugiau investicijų lyginant su tradicinių pastatų statyba. Ir šios investicijos atsiperka vos per pirmus kelis eksploatavimo metus. Taigi, ko trūksta, kad pradėti statyti darnius pastatus? Trūksta žinių ir kviečiu jūs ateiti į šį kursą ir gauti šių žinių.